Prieš pradedant šį podcastą, iš tikrųjų noriu tiesiog simbolinės, sakykime taip, tylos minutę pagerbti tiek patį Rich Pianą, tiek Dallasą McCarverį, apie kuriuos šiek tiek vėliau ir pakalbėsim. Taip, nu ką, sveiki, draugai, atsiprašau, dar kartą vis į vietą pastatau mikrofoną, jūs tai girdit gan smarkiai, kaip suprantu. Taip, trečią kartą mes susirinkam šiandien su jumis aptarti visokiausių įdomiausių naujienų, įdomybių, kas nutiko per savaitę, tiek iš mano gyvenimo, tiek iš vis, sakykime, iš sporto pasaulio, iš kinematografo, iš serialo, iš absoliučiai bet kur. Taip, nu ką, šiandien yra labai neįlinė diena dėl begalės priežasčių. Visų pirma, šiandien yra sekmanis, tai yra rugpjūčio 20... Pala. O. Sveiki. Rugpjūčio 27 diena. Dažniausiai aš šį podcastą rašinėjau šeštadienį, praeitą kartą rašinėjau iš vis penktadienį, kadangi šeštadienį buvo iš tikrųjų labai užimta pas mane diena. Bet šiandien nusprendžiau padaryti tai būtent sekmadienį, nes yra viena paprasta labai priežastis. Conoro ir Floydo kova. Tai turbūt nuo pat pradžių apie tai ir pakalbėsim, kadangi tai yra didžiausias įvykis bene iš viso pasaulio. Aš nežinau, kadangi nestebiu naujienų, neskaitau dienraščių, nežiūriu televizijos, neįsivaizduoju, kas nutiko pasaulyje, tikiuosi jokių tenais, kai visą tų teraktų, arba kabutės dabar parodžiu, jeigu kažkas tik tai manęs klauso, teraktų, sakykime, neįvyko, labai tikiuosi, tai Conoro ir Floydo kova šią savaitę, tai yra, aišku, įvykis, kuris sukėlė didžiausią ažiotažo kiekį per labai labai daug iš tikrųjų laiko, labai daug ir ilgai ruošiasi tiek kovotojai, tiek visas pasaulis šiai kovai. Nu ir turbūt labai trumpai paanalizuokim šią kovą. Iškart noriu pasakyti jums, draugai, kad jūs jau žinot tikrai, kad aš nesu bokso specialistas, aš žiūrėjau šią kovą tik tai, sakykim taip, iš sportinio intereso ir iš kitos pusės iš finansinio intereso, kadangi praeitą savaitę pasačiau 50 eurų už Floydą ir koeficientas tada jau buvo 1-2-3. Nors dar prieš keletą dienų, tada dar jau dabar daugiau negu prieš savaitę, koeficientas buvo 1.17. O vakar, man atrodo, vakar draugas man rašė ir žinot, koks koeficientas buvo? Jisai sakė, 1000 eurų reikia pastatyti, aš jums tuoj pasakysiu. Man atrodo, koeficientas buvo 1.30 netgi kažkiek. Draugai, tuoj pasakysiu. Ne, aš visgi sumėlavau, 1.27 koeficientas. Tai vat 50 eurų mano pastatyti už Floydą atsipirko, sakykim taip. Pati kova, ką aš galiu pasakyti, aš kažkodėl buvau tiesiog įsitikinęs, kad kova tęsės visus 12 raundų ir teisėjų sprendimu būtent nugalėjęs Floydas. Tiesą pasakius, nenorėjau nieko įžeidinėti prieš, nenorėjau, netgi dabar nenoriu nieko įžeidinėti, bet draugai, nu aš neįsivaizduoju, kaip jūs galėjot netgi pagalvoti, nu okei, mintis galbūt ir man kažkada buvo atėjusi galvo, kad blemba, galbūt Conoras nukautuos, nes kad taškais Conoras laimės, tai čia faktas, kad neįmanom buvo. Nebandomas buvo toksai scenarijus, bet jeigu kaip galima buvo iš vis tikėtis, kad Conoras nugalės nokautų. Come on, draugai, aš suprantu, kad esi kietas, aš suprantu, kad jūs ant didelio hype'o to Conoro, ant bandwagon, kaip amerikiečiai sako, bet, nu, draugai, apie ką mes kalbam? Gerai, Conoras tipo geras, taip jisai geras kovotojas, geras UFC, MMA kovotojas. Bet jisai netgi MMA nėra geriausias kovotojas, jisai turi begalę spragų, jisai pralaimėjo Neitu Diezu, jisai lenda ten, kur jam nereikia. Nu, faktas, kad tai tiesiog ne jo kategorija. Welterweight čia tiesiog yra ne jo kategorija, jeigu mes kalbam apie MMA. Jisai tenas nuėjo nepasiruošęs, gavo nuo Neito Diezo. Taip įvyko revanšas, taip revanšą jisai nugalėjo, bet revanšą jisai nugalėjo būtent teisėjų sprendimu. Ar jisai bėgiojo po oktagoną nuo Diezo, taip bėgioja, taip kad tai jau rodo, kad jisai nėra geriausias, jisai nėra dominantas toks, koks pavyzdžiui buvo John Jones, arba toks, koks buvo savais laikais Fiodoras, arba ten, sakykime, kas iš tokių super, super legendų, George St. Pierre niekada nebėgiodavo, Anderson Silva niekada nebėgiodavo, ne? Tai vat netgi UFC, tai yra MMA mastu, negalima sakyti, kad Conoras yra wow, super nerealus kovotas, jisai iš tikrųjų yra geras kovotojas, bet kol kas jisai dar nieko, jeigu taip pasižiūrėsim labai šaltai, jisai dar nieko niekam neįrodė. Taip jisai čempionas, taip jisai nugalėjo Aldo. N kartų kalbėjau, kad Aldo jisai jį pagavo tiesiog, nu įsivaizduokit, Aldo artėja prie jo ir jisai jį pagauna, man atrodo, iš kairės, ne, jį prigavo. Kiekvieną gerą kovotoją, geriausią kovotoją išjungtų toksai smūgis tikrai, nes nu, galva net laikytų tokio smūgio į barzą. Taip kad čia jis prigavo, viską suprantu. Po to, kas liečia
Lightweight kategorija. Taip, jisai nugalėjo Eddie Alvarezą. Bet tas Alvarez, nu, man tai jisai nėra čempionis. Šūt čempionis konkretus ir viskas. Bet kažkas apie tai sakė, aš nepamenu, kas dabar labai kažkoks didis kovotojas apie tai kalbėjo ir aš pilnai sutinku ir palaikau jo nuomonę. Tikras čempionas turi ne tik tapti čempionu, bet jisai turi bent jau vieną kartą apginti savo čempiono diržą. Kada McGregoras, jeigu ir arba kada jisai sugrįš į UFC ir apgins vieną ar kitą titulą savo, tada aš pasakysiu taip, jau čionas yra iš tikrųjų rimta. Man jisai patinka, man Conoras patinka kaip žmogus, kaip asmenybė, kaip verslininkas, maladėc, jisai iš tikrųjų žino, kaip save pateikti, kaip užsidirbti daug pinigų, jisai labai labai protingas bičias. Bet come on, jeigu mes kalbame apie boksą, tai reiškia, mes kalbame apie tokią discipliną, kurioje Mayweatheris turi 49 pergalės, 0 pralaimėjimų, turi 26 pergalės nokautais. Taip jisai kaunasi labai labai senai, taip jam yra dabar virš 40 metų, taip jisai nekovojo biros nuo 2015 metų, bet bleba, nu kas tik tai nebandė iš jo atimti tuos 5 ar 6 diržus, kiek jisai ten diržų laiko, man atrodo, labai labai daug, taip, kas tik tai nebandė, visi sakė prieš kovą su Pakmanu, kad Pakmanas jį tiesiog sudraskys, nu taip nesudraskė, taip labai daug paskutinių pergalių, man atrodo ten N metų iš tikrųjų Floydas nelaimi būtent nokautų, o būtent teisėjų sprendimais, to aš pasižiūrėsiu šią jums statistiką ir pasakysiu, bet jisai yra geriausias iš geriausio, maža to, kad jisai pats, sakykim, net nežiūrėkime tai, kad jisai pats nenugali nokautis, bet jo neįmanoma nokautuoti, jisai nėra buvęs nokautę niekada, tai reiškia, niekada nebuvo jisai ant grindų. Ir jisai yra boksininkas, kuris praleidžia mažiausiai smūgių, jisai jį labai labai sunku yra pataikyti. Nu, at pasižiūrėkite dabar taip. Paskutinį kartą Mayweatheris nugalėjo techninių nokautų, ką ir padarė šį sekmadienį. Tai buvo 2007 metais, draugai, lygiai prieš 10 metų, Ricky Hatton jisai nugalėjo būtent techninių nokautų irgi 10 raunde, kaip ir McGregor'o. Po to visur buvo unanimous, ai ne, meluoju, draugai, apie ką aš jums kalbu. Va, yra Viktor Ortiz, jisai Ortizagi nugalėjo 11. Ortizas bėjo labai labai kietas. Tai vat Ortizai jisai nugalėjo 11 metais, reiškia 6 metus jisai vis laimėdavo teisėjų sprendimų. Unanimous, majority, unanimous. Tai va. Kaip mes galim iš vis kalbėti apie įmanomą Conoro pergalę, jeigu tik tai ne lucky punch, sakykim taip. Bet lucky punchas, aš nelabai įsivaizduoju lucky punchą būtent bokse. Nu, aš nesu bokso specialistas, nesu žiūrėjęs labai daug kovų, bet mano manimo tai yra tiesiog neįmano. Visų pirma, gan didelės pirštinės ir jeigu jūs pasižiūrėtumėt, kaip krenta, sakykim, nu, aš liaudiškai vadinu taip, kaip krenta žmonės ant šiknos, būdami, kaudamėsi oktagone, tai yra MMA, ir kaip jie krenta ant šiknos, kaudamėsi ringe, visiškai kitaip. Ringe dažniausiai jie praleidžia žymiai daugiau smūgių ir jie tiesiog tarsi negali pavaikščioti, paeiti ir dėl to jie krenta į knockdown ir po to jau teisėjai skaičiuoja. Nu, arba kaip buvo, pavyzdžiui, su Conor'o, ne dabar. O MMA, jie krenta visiškai kitaip, jie nuo vieno smūgio į barzdą, bam, ir iš karto ant šiknos, labai retai, nu būna, aišku, galbūt ne labai retai, bet būna, bet gan retai, kada jie gauna kelis smūgius ir tas jie po to negali paėti, nu, ir tada jau eina damušimas, bet labai dažnai tiesiog pataiko gerai į barzdą, arba šiaip į galvą, arba kur nors smilkinį pataiko, ne, ir tada jis krenta ir tada vyksta damušimas, taip kad lucky punchas iš Conoro pusės labai, labai, labai maža tikimybė būdavo, kad tai atsitiks. Apie pačią kovą. Tęsėsi kovo 10 raundų. Conoras sakė, kad pirmame raunde išjungs Floydą, kas yra tiesiog neįtikėtina ir neįmanoma. Ir faktas, kad jisai tiesiog tai kalbėjo, nes taip kalbėjo, nes jisai tiesiog norėjo parduoti šią kovą. Pirmam raunde išjungti Floydą, nu, aš įsivaizduoju, galbūt tai ir būtų įmanoma, jeigu jisai tik tai, kada suskambėjo gongas, jisai turėjo iš karto per 2 sekundės priartėti, per sekundę priartėti prie Floydo. Ir tiesiog non-stop visas 3 minutės boksuotis, nesvarbu kur, jisai turėjo, jeigu jisai norėjo pirmam raundę jungti, jisai turėjo padaryti, kaip pokerė sako, all in, viskas, jisai turėjo visas jėgas absoliučiai palikti pirmam raundę, bet jisai nėra kvailys, draugai. Jeigu jisai tai padarytų, tai jisai turbūt nedatemtų iki antro raundo jau, nes jisai išreikvotų visą savo energiją, jo raumenis būtų žiauriai pavargiai, būtų pripumpuoti kraujo, jisai neturėtų degonės, jam būtų degonės trūkumas žiaurus. Nu, ta prasme, ne, Conoras tikrai nėra kvailys. Iki ketvirto. Jo, sakė, kad bokso specialistai sakė, kad Conoras kažkur pasibaigs, jeigu galima taip išsireikšti, maždaug
ketvirtam raundė. Keturis raundus jisai pratems, penktam raundė jisai pradės jau pamažu lėtinti savo tempą. Kažkas panašaus iš tai, kur įvyko. Penktas, man atrodo, šeštas dar buvo neblogas, septintas, aštuntas, jau devintas. Nepamenu, man atrodo, po septinto raundo aš pamačiau, kaip jisai, kada suskambėjo gongas, kad pasibaigė raundas, jisai labai, labai giliai taip. Ir, o čionais jau, jeigu kažkas bent jau, nežinau, bent jau valandą treniravosi kovos menų disciplinose, supranta, kad jeigu jau tu pradedi kvepuoti taip labai labai giliai, tai reiškia, pas tave yra labai labai didelis trūkumas deguonės, o tai reiškia labai labai didelės problemas. Ir iš tikrųjų taip ir buvo. Devintam raunde jisai jau prastai atrodė, dešimtam raunde tiesiog buvo wow. Tiesiog matėsi, kad tie patys smūgiai ir kaip aš stebėjau komentatorių, klausiau komentatorių, ką jis sakė, vėlgi, nes bokso neišmanau. Floydas ką darė? Floydas darė pirmus šešis ar kiek jisai raundų, jisai dirba per korpusą. Galvojau, kam dirbti per korpusą? Arba jūs pagalvosite. Labai paprasta. Jūs per korpusą dirbat ir išmušat kvepavimas. Nuovargis. Kiekvienas smūgis prideda vis nuovargį. Įsivaizduokit, jūs žaidžiat, koks čia buvo žaidimas, aš dabar nepamenu. Senas kompiuterinis žaidimas, kur buvo stamina. Diablo, pavyzdžiui, duo, nebuvo stamina. Jeigu greitai bėgat, tai stamina baigdavosi, ta prasme, jūsų pajėgumas baigdavosi. Taip ir tenas, įsivaizduokit, kad stamina pas jūsų yra toks tarsi rodiklis, pavyzdžiui, 100%. Visų pirma, kada jūs judot ir kada smūgiuojat, jūs eikvojat tą staminą, ne, vis mažėja ir mažėja tos staminos. Po to šiek tiek pailsit, šiek tiek atsigauna, bet visgi procentaliai vis mažiau, mažiau ir mažiau pas jūs lieka tos ištvermės. Ir kiekvienas smūgis, pavyzdžiui, smūgis į kepenis, smūgis į korpusą, į šonus, kiekvienas tas smūgis, jisai atima tos ištvermės ir jau jinai neatsistato. Tai vat kaip aš supratau, Mayweather'is būtent šešis ar kiek tenais raundų jisai dirbo būtent per korpusą specialiai tam, kad išmušt kvepavimą, kad kaip čia, tos ištvermės šiek tiek sumažinti ir po to suprato, kada pats Conoras jau išeikvojo labai daug savo ištvermės, jisai suprato, kad jau laikas veikti ir jisai pradėjo smūgiuoti per galą. Dešimtam raunde iš tikrųjų sutinku pilnai su teisėjų sprendimu, kad kova privalėjo tiesiog būti sustabdyta, nes kaip ir sakiau, bokse, kad išjungtų iš vieno smūgio arba tiesiog, kad judai taip išjungtų, atsitinka, bet labai labai retai ir dažniausiai atsitinka pas sunkesnėse kategorijose svorio, tai retai būna iki 70 kg, dabar iki 109 kategorija šita buvo. Taip kad gerai, labai labai teisingai padarė teisėjas, kad jisai sustabdė. Kaip atrodė pats Conoras? Mano atžvilgiu, mano manimu, Conoras atrodė labai labai gerai. Daugelis tikėjusi, kad jisai iš vis atrodys kaip karvė, sakykime, ant ledo, bet ne, iš tikrųjų taip nebuvo, jisai gerai atrodė, bet visgi matėsi, kad jisai yra MMA kovotojas, jie stovėsina. Aišku, pas jį yra labai ilgos galūnės ir platus pečiai, ilgos galūnės jam duoda labai didelį privalumą. Plus, jeigu svirimosi metu šiam 9 iki 70 svirė būdų kovotojai, tai sakoma bent jau, kad Floydas visada sveria, sakykime, vos daugiau sveria sekančią dieną kovos metu. O Conoras kažkur privalgė 7-8 prigėrė. Prigėrė 7-8 kilogramus ir iš tikrųjų tai matęs, jisai buvo ženklis, nebesnis, jisai žymiai raumeningesnis, jo galūnės ilgesnis, jo pečiai platos ir jisai didesnį privalumą turėjo prieš Floydą, sakykime, tas pas privalumas būdavo visada, kai kovodavo Kličko. Nu, ta ištemta kairė ranka, jinai visada neprileisdavo tiesiog savo kovotų ir viskas. Ir vėlgi, jeigu jūs bent jau kartą sparingavote su kažkuo arba dirbote su kažkuo, ne, kovos menuose, bokse, pavyzdžiui, bokso treniruotėje ir kažkas turėjo ilgesnės galūnės ir jisai būtent taip ištiesdavo ranką, o jūs neturite patirties, pavyzdžiui, kaip aš, tai tas žiauriai nervina ir supranti, kad tu kaip ir niekaip neprieisi, nes ta ranka pastoviai, tu pribijai tos rankos, nes jeigu tu ištiesi ranką ir jisai, oponentas išties ranką, tai jūs, tu neturėsi privalumą, jisai pasieks tavo galvą, o tu jo nepasieksi. Taip kad Conoras, mano manimo, atrodė labai gerai, matėsi, kad jisai buvo MMA kovotojas, stovėsina kitokia, veiksmai kitokie, jisai vis smūgiuodavo į pakaušį, bet po to supratau, kad tai atsitikdavo tarsi panervinimo, aš taip įsivaizduoju, plus tas pats Floydas nuleisdavo vis galvą ir teisėjas pasakydavo, kad head up, keep your head up, ane? Gerai atrodė. Aš maniau, kad iš tikrųjų žymiai blogiau atrodys Conoras, bet nu vau. Wow. Nu ir vėlgi, ką mes matėm? Mes nematėm absoliučiai jokio šou. Vienas pastumėjimas buvo iš Floydo pusės, man atrodo, po 6 ar po 7 raundo ir viskas. Absoliučiai daugiau nieko. Pačioj pradžioj pirmo raundo Conoras šiek tiek rankas uždėjo už nugaros ir viskas. Jokio šou mes nepamatėm.
Kova buvo nebloga, įdomi, bet turbūt įdomi buvo kova vien dėl to, kad visi laukia, kas atsitiks, nes, nu, labai didelis ažiotažas, ane, dvi personos, vienas nenugalėtas, dabar jo PM 0, kitas debiutantas bokse, bet jisai iškalbingas, trash talkeris ir taip toliau. Jeigu aš sumokėčiau 89 arba 99 dolerius už šią transliaciją, 89 už paprastą versiją, 99 už HD, nu, aš, nu, nežinau, aš turbūt nebūčiau labai patenkintas, bet vėlgi, parduota, kol kas neaišku, ir kokie skaičiai buvo parduoti šito transliacijų, bet tai buvo tiesiog, aš įsivaizduoju, kad skaičiai buvo tiesiog wow. Aš žiūrėjau šią transliaciją per pirmą kanalą, rusų kanalas transliavo, per streamą žiūrėjau. Neįsivaizduoju, kaip tai įmanoma, bet aš žinau, kad rusai transliuoja, išperka teisės ir UFC, ir būna didelius turnyrus UFC, transliuoja, man atrodo, Bajets televizija yra tokia rusų, taip kad... Štai čia bent jau aš žiūrėjau, visiškai nemokamai už for free, sakykime, na halevo, pasižiūrėjau tokį kovą, tikrai visai neblogai. Tai va, kokia ateitis? Kol kas netgi draugai nežiūrėjau specialiai, nes norėjau kartu su jumis pasižiūrėti, ką rašo arba apie ką kalba Conoras, bet... Conor McGregor calls early stoppage in Floyd Mayweather bout. Let the man put me down. Nu, tai pasako, kad per anksti sustabdė. Kol kas, man atrodo, ir bent jau šiandien, galbūt rytoj pasirodys, kas tai ne vienas būtent iš Conoro pusės. Nežinau, kaip ir dar kartą pasikartosiu trumpai, mano manimo, kad jisai arba užbaigs dabar kovą, arba jisai su Polu pakovos. Paminat, buvo prieš savaitę, man atrodo, ar prieš pusantros savaitės buvo pasirodęs video, kuriame jis nukutuoja du kartus bokso čempioną. Tai vat, tarp jų tenais irgi šūdas verda konkrečiai, nes Polas sako, kad tenais yra tik tai išrauka maža, kuriuose jį neva nukautuoja, pagauna labai ant smūgio gero ir taip toliau. Tai vat, arba Conoras pabaigs čia dabar karjerą visiškai ir MMA ir bokse, nes jisai uždirba, daugelis sako, kad maždaug apie 100 lemo, kiek jisai būtent uždirba, man atrodo, pasirodės informacija vėlgi buvo kai kurio laiko. Arba jisai dar pakovos su šito Poliu, nes Showtime atstovė pasakė, tai yra didžiausi organizatoriai, sakykime, bokso visame pasaulyje. Tai yra kanalas toksai. Jie pasakė, kad galima tokia kova, tai vėlgi tenais turbūt, jeigu ir vyks ta kova, tai irgi nuskins nemažai, nes tenais kaip ir jis priešais turė bus ir jau vėl tenais valios šūduose vienas kita, tai iš to, kas bus konkretus. Tai aš manau, kad maksimum bus dar ta kova ir viskas. Ar mes pamatysim Conorą narve? Nežinau, mano prognozijos draugai, kad nepamatysim iš tikrųjų, nes, nu, įsivaizduokit, jisai dabar kovės į 10 raundų, 30 minučių kovės ir jisai gavo apie 100 lemų. MMA jisai išeina, gali kovoti maksimum 25 minutės, tai reiškia titulinė kova. Didesnė tikimybė gauti traumą, nukautuotis, turėti problemų, nu, labai daug, labai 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 didesnė tikimybė kažkokį tai pavojų sukelti savo sveikatą ir jisai ten gauna. Blem, aš dabar tokį draugai nepamenu, kiek jis milijonų gavo už paskutinę kovą su Neito. Nu, ne kažką jisai ten. Nu, palyginus su boksu, tikrai ne kažką. Milijonus, bet ne tokius didžiulius. Taip, kad aš manau, UFC narve mes jo niekada nepamatysime, tai arba jisai užbaigs dabar karjerą, ką aš jo vietu ir padaryčiau, arba dar pasikaučiau su Poliu, sakykime, dar kokiu PM lemu uždirbčiau ir viskas. Ir tuo viskas pasibaigtų. Tai vat tokie draugai, tokios vat draugai naujienos. Kiek čia, 18 minučių, neblogai. Taip. Apie ką pradėjau šį video, apie tą turbūt norėčiau su jumis ir pakalbėti. Jūs žinot turbūt, kad jeigu aš neklystu, rugpjūčio 15 dieną Rich Piana, jeigu kažkas nežino, kas tai, tai turbūt jau niekada ir nesuprasit, kas tai, nes reikėjo gyventi tuo laiku, kada jisai buvo populiarus, kada jisai keldavo video, kada jisai buvo keldavo didelį ažiotažą, su jau ten buvo kilę kai kurie skandalai ir taip toliau. Tai vat, jeigu kažkas iš jūsų jau nežinot, jūs turbūt nesuprasit, kodėl aš taip teigiamai atsiliepiu apie šitą žmogų. Tai vat, rugpjūčio 15 dieną pasirodė šiek tiek vėliau. Rugpjūčio 15 dieną Rich Piana, kai buvo bent jau teigiamai yra, jį vonioje kirpo jo draugė, jo mergina, ir jisai nualpo, ir kadangi bičas sveria tikrai nemažai, 103, man atrodo, visada kilogramą, jeigu nedaugiau, arba 100 netgi sveria, tai jisai jį nesugebėjo jo išlaikyti, ir jisai trenkėsi galvą į grindis. Nu, turbūt, jeigu tai vonia, tai mes turbūt kalbam apie plyteles, tai reiškia dar kietesnis paviršius, negu ten, sakykime, kažkas. Nu, pavyzdžiui, laukė, ten kur nors, nu, asfaltas, aišku, irgi labai kietas, bet, pavyzdžiui, yra žolė arba ten dar kažkoks kilimas. Smūgis buvo nemažas ir jisai buvo
hospitalizuotas, buvo nuvežtas į ligoninę ir kadangi būklė buvo labai prasta, buvo specialiai Ričpiana įvestas į dirbtinę komą. Apie tai iš medicinės pusės jums nepasakosiu, kadangi mažai turiu informacijos ir nenoriu jums šiandien priburti kažkokių nesąmonių, bet žinau, kad tokiais atvejais nieko gero iš tikrųjų nežada. Buvo sakoma, kad kada atvažiavo policija, ant jo staliuko kažkur buvo rastas. Rasti balti milteliai, įtarime, kad tai buvo kokainas, buvo rasta, aišku, daug anabolinių preparatų, tai yra steroidų, bet jis ir pats N kartų sakė ir prisipažindavo ir kad sakė, kad visą gyvenimą beveik vartoja ir ruošiasi vartoti bus ne visą likusį savo gyvenimą steroidus, taip kad čia nieko ypatingo iš tikrųjų. Praėjo keletą dienų ir rugpjūčio 25 dieną, prieš dvi dienas, pirmas, man atrodo, internete paskelbė apie jo mirtį, buvo Bradley Martin, tai jo senas draugužės, ir po to pasipylė per valandą ar per dvi valandas, ten pasipylė darbūt 20 žinučių įvairiausių nuotraukų iš tokių, sakykime, labai jam artimų žmonių ir visiems gerai žinomų fitness pramonė žmonių. Rugpjūčio 25 dieną pasibaigė Ričpiano gyvenimas. 71 metais gimė, tai reiškia, jo gimtadienis būtų buvęs, man atrodo, rugsėjo mėnesį, 45 metų. Bachūras mirė. Žinokit, praėjo dvi dienos, dvi naktis praėjo. Man jo ant tiek gaila, kad aš negaliu. Aš man atrodo, kai kartą jį netgi sapnavau, aš atsibundu ir kažkodėl galvoju apie ryčą. Aš šiaip einu, kar nors susimastau, sustoju ir vis pagalvoju apie pianą. Man kažkaip labai jo gaila. Kas man jisai buvo? Man jisai buvo žmogus, kuris vis tas sakydavo tiesą. Aš su juo susipažinau turbūt kokiais 2013 metais, jeigu aš neklystu, kada pasirodė pirmi video, kai jis buvo dar remiamas Mutant kompanijos, maisto papildų kompanijos ir buvo pradėti filmuoti tokie trumpi filmukai, ten 3, man atrodo, ir 4 minučių video, bet žiauriai geri video iš tikrųjų buvo, ir kadangi aš tada gyvenau grinai kultūrizmu, sporto, fitnesu, tai man buvo tada labai labai tai aktualu ir aš žiūrėdavau, man labai patiko. Aišku, patiko, tai ne tai, kad ką jisai tada kalbėjo, nes tada jisai kalbėjo, kad generius gerkit labai daug, nes jiem už tai babkės mokėjo, jisai pats prisipažino, bet man patiko visas paveiksliukas, mes dažniausiai, aišku, sutinka viską pagal paveiksliuką, kurį matom, tai reiškia, didelis, raumeningas, man tada labai tas patiko, tatuiruotas, aš pats tatuiruotas, man tas irgi patiko, šunis turi gerai gyvena, Kalifornijoje gyvena, gražias mašinas turi gerą krybą, kaip anglai sako amerikiečiai, tai yra gerą chatą turi, baseinas tenais, labai gerai nufilmuota, gražiai viskas, labai gerai, gražų paveiksliuką mums parodė. Praėjo, man atrodo, metai ar kažkiek laiko ir Ričpiana nusprendė su Mutantu daugiau nebedraugauti ir jisai atidarė savo YouTube kanalą ir padėjo tenais kelti video. Ir tada pasipylė, žinokit, labai daug pas jį prenumeratorių, fanų, sekėjų, nes jisai pradėjo kelti video, kalbėdamas atvirai apie steroidus, kaip vartoja, kaip vartojo, kokias klaidas darė, kaip reikėtų vartoti. Ir jisai, žinokit, draugai, tikrai, jisai labai labai daug kartų sakė, nevartokite. Jeigu jūs galite natūraliai treniruotis, jeigu jūs nesat profesionalas, jeigu jūs iš to neuždirbat pinigų, jeigu jums to nereikia pragyvenimui ir taip toliau, nevartokit, stenkitės kuo ilgiau išlikti natūralais, nes tai tikrai kenkia sveikatai ir jisai visada tai pabrėždavo iš tikrųjų. Po to jisai labai populiarus jo video buvo, man atrodo, bene populiariausias dabar video. Aišku, yra jo vestuvės, jisai vedė tokią Sarą, irgi vestuvės buvo labai tokios įdomios, sakykime, Friko vestuvės tokios būdų, tai labai populiarus tas video buvo, labai populiarus buvo video, kaip jisai su Maiko Hernu treniruojasi ir kalbasi, geras video, irgi populiarus, daug pežių, 11, man atrodo, lemų, bet vienas populiaresnių, sakykime, viena populiaresnių rubrikų pas jį buvo, tai Bigger Better Day, jeigu aš neklystu, tai praeitų metų, tai yra 2016 metų sausio mėnesį prasidėjęs video ciklas, kai jisai rodydavo absoliučiai viską, kaip jisai treniruojasi, ką jisai valgo, kiek jisai valgo, ką vartoja, man atrodo, ir steroidus jisai pasakojo. Ir tiesiog, sakykime, video metu, kurie trukdavo 40-50 minučių, iš tikrųjų labai ilgi video ir pasirodydavo 5 kartus, jeigu aš neklystu per savaitę, jisai rodydavo savo gyvenimą. Ir bleba, kada aš pradėjau žiūrėti ir aš turbūt pabaigiau žiūrėti, iki galo nepažiūrėjau, man atrodo, užbaigiau žiūrėti po kokių 3 arba 4 savaičių. Nežinau, kodėl atsibodo, galbūt labai panaši informacija buvo į prieš tai buvusi, kurie jis įrodė, pavyzdžiui, vakar ir šiandien rodė, labai panašus video buvo. Bet jisai per tuos video, jisai
jisai vis kartuodavo tas pačias frazes ir jisai grinai parodė save. Aš labai stipriai abiejoju, kad jisai tenai vaidino, nes jisai parodė save, jis, nu, tiek laiko neįmanoma suvaidinti. 50 minučių kiekvieną dieną išeina video ir 50 minučių, tai reiškia, visą dieną jisai filmuoja, visą dieną neįmanoma būtų sufeikinti. Ir iki šiol aš pasižiūriu komentarus, pavyzdžiui, po jo senos, po šitais video, dabar jo komentatoriai rašo, kurie žino, kad Ričpiano su mumis nėra, rašo būtent tas frazes, ten, right babe, you gotta get that protein, right babe, you gotta grow, right babe, good morning, god damn it, jisai visada taip sakydavo, arba good fucking morning, jisai taip, nu jisai keikėsi taip, bet aš nekartą nemačiau iš jo pusės kažkokios agresijos, aš nekartą nemačiau iš jo pusės kažkokio tai negatyvo, jisai visada galbūt ir negatyviai išsireikšdavo apie tinginius, apie ten feikinius žmonės ir taip toliau, bet jisai vis vien neždavo kažkokią tai prasmę šituose pasisakymuose, žodžiuose, video, nes jisai vis skatindavo žmonės būti natūraliais, visom prasmėm, taip, ta prasme, ir be steroidų sportuot, ir jisai natūraliais, reiškia, nevaidint, siekti daugiau, jisai vis tą pasakodavo, kad Hebra, come on, gyvenimas tai nėra tik tai sportas, nereikia tik tai kelti štangą ir valgyti, nors ir pats valgydavo ten po 12 kartą per dieną. Bet jis sakydavo, gyvenkit, darykit verslą, pasirūpinkit savimi dabar. Jisai visada iš tikrųjų visus stimuliuodavo būtent kažką veikti gyvenime, o ne tiesiog sportuoti arba iš vis tupėti ant sofos. Jisai sukūrė savo papildų įmonę, firmą, liniją, labai įdomi firma, linija buvo, iki šiol aš tikiuosi, jinai gyvuos ir kurs produktus. Produktai labai buvo įdomus, aš vartojęs beveik visus iš jų, tikrai neblogi, įdomus, gan brangus, bent jau Europoje jie buvo labai labai brangus, netgi užpirkimas buvo toks, už kurį už tokią kainą aš netgi pardavinėti negalėčiau savo parduotuvėnės ir buvo labai labai brangu, bet labai iš tikrųjų kokybiški, bent jau taip atrodė ir taip bent jau toks poveikis jautėsi, prie workoutas jo neblogas, mentality pas jį toksai produktas yra. Jisai iš patryto įsatydavo taip, kad, žinokit, atsimerdavo akis, mes kartą su Nastė įkalėm porciją tam tabletėm, tai mes tiesiog, aš vos ne trečią dimensiją kažkokį, tai ketvirtą dimensiją vos nepradėjau reikėti. Tai vat, ir jisai propagavo tokį stilių 5%. 5%, kaip jisai sakydavo žmonių, tik tai 5% žmonių pasiruošia daryti viską šiame gyvenime ir jie skiriasi nuo visų kitų žmonių. Tai reiškia, jo teigimu yra 95% žmonių, kurie gyvenime tiesiog plaukia ir plaukia blogai prasme. Tai prasme, dirba nuo 8 iki 5, ateina po darbo, pasėdi, pavalgo, pažiūri televizorių, nueina miegoti. Ir taip tęsiasi 5 dienas per savaitę, penktadienį arba nieko neveikia, ar šeštadienį, arba tūsina, geria, po to atsistato sekmadienį ir pirmadienį vėl į jų nemėgiamą darbą. Ir aš, žinokit, pilnai su juo sutinku ir aš galbūt netgi teikčiau, kad daugiau negu 95%, bet, nu, galbūt iš tikrųjų ir ne, galbūt, žinot, pasižiūriot, pavyzdžiui, aplinkinius ir galvoju, dabar aš, pavyzdžiui, žiūriu į 10 žmonių, ne, tai teoriškai 9-9,5 žmonių, vienu, ta prasme, nieko nesiekia gyvenime ir tiesiog plaukia pasroviui. Nu, iš tikrųjų taip ir yra. Bet galbūt tiesiog žmogus taip atrodo, galvoja pas jį daug, daug planų, galbūt dabar tiesiog jisai dirba maksimą, galbūt dabar jisai dirba krovėjų, galbūt dabar jisai dirba lituotojų dar kažkuo pagalbininių darbuotojų, o pas jį galvoja yra didelį planą ir jisai iš tikrųjų tiesiog dabar nori užsidirbti pinigų arba daugiau surinkti informacijos, daugiau perskaityti knygų, daugiau pabendrauti su žmonėm, kad jisai pradėtų kažką savo arba bent jau judėtų karjeros laiptais arba kažką kurtų nesusijusiu su verslo, kažkaip kitaip reikštųsi ir taip toliau. Taip, kad draugai, 5% žmonių siekia gyvenimo aukštumų, 95% tiesiog plaukia pastroviui. Tai vat labai gaila, kad iš tikrųjų pasaulis neteko Ričpiano. Daugelis jo nekenčia, daugelis jį heitina, bet aš nelabai suprantu, kodėl. Bičas buvo atviras, bičas buvo žiauriai geras, jisai labai darbštus buvo, daugelis sakydavo ir labai daugelis sakydavo. Ir netgi, man atrodo, mano vienas pažįstamas, jo, jisai buvo 16 metais FIBO, jisai sakė, kad didžiausia eilė buvo pas Ričpiano ir daugelis sakydavo, kad užsidaro, ir video yra tai nufilmuota, užsidaro, pavyzdžiui, paviljoną, sako viskas pasibaigė šiandienos paroda, jisai sako, tipo, stop, palaukit, aš negaliu, nes manęs laukia fanai. Jisai visada, absoliučiai visada išstovėdavo, išsidėdavo, bet sulaukdavo kiekvieno savo fano, ir eilės būdavo po 2-3 valandos, ir žmonės iš tikrųjų laukdavo, nes jį labai labai mylėdavo. Vienas iš rusų blogerių pasakodavo, kad vieną kartą kažkokio tai parodoj, Ryčiui teko netgi, man atrodo, stovėti pusdienį stovėti, net neturėdamas kėdės. Tai jisai stovint valgydavo,
paima kažką užvalgo, kramto, ateina žmogus, jis su juo pabendrauja, nusifotkina. Ant tiek žmogus mylėjo savo sekėjus, fanus, jo followerius visus, ane? Ir darbo etika buvo tiesiog nerealiai. Ir ta darbo etika, jeigu mes bent jau kažkokią tai dalį kiekvienas iš mūsų pritaikytumėm tiek, kiek dirbo jisai, tai... Atsiprašau. Tai aš manau, žinokit, kad mes gyvenime pasiektumėm žymiai, žymiai didesnių aukštumų. Nu ir paskutinį, nu, vienas iš paskutinių, aišku, interviu, apie kuriuos aš esu girdėjęs, jisai davė, man atrodo, per tą patį FIBU, bet jau šiais metais vienam iš rusų blogerių, Sportfaza toksai yra blogeris, pasižiūrėkite. Ir jisai ten kalba, ir jisai savo kalboje, ten labai trumpas interviu buvo, jisai pasakė, kad man dabar 45 metai, aš nesiruošiu visą gyvenimą arti, aš dar keletą metų padirbsiu ir turbūt jau nustosiu ir tada tipo išeisiu į pensiją. Labai gaila, dėl nesvarbu dėl kokių priežasčių netekom mes pianus, bet labai gaila, kad jisai nesulaukė to laiko, bet aš manau, kad jisai vis vien niekada nesustotų vartoti steroidus, o suprantama, kad tai yra dėl to. Nu, tarsi, taip, jisai galbūt neteko sąmonės ir dėl kitų priežasčių, taip galbūt... Jis rodo čia nes ir ne prie ko, bet nu, šansai vis vien pasi buvo žymiai, žymiai didesni, kad su jo kažkas atsitiks, nes nu, cholesterolis, nu, labai labai daug problemų vartojant tokiais kiekis, kaip jisai vartoja ir tiek metų. Tai va, neteko pasaulius reach pieną ir tegul jis ilsis iš tikrųjų ramybėje. Neteko pasaulius fitneso pasaulius ir dar vieno žmogaus, turi Dallaso McCarverio. Jaunas bičas, 26 metų, apie jį labai mažai ką žinojau, mačiau tik tai jo nuotraukos, vis tai vis vien stebiu tiek Arnold Classic, tiek Mr. Olympia, mačiau, kad jisai labai gerai progresuoja, kad jisai didelis gerą, net nežinau, kaip pasakyti, kokį būdų vedį padaug, kad jisai labai talentingas žmogus ir daugelis sakė, kad jisai yra the next big thing, ane? Kad jisai bus sekantis čempionas ant metų, kad nes jisai būdamas 26 iš tikrųjų atrodė labai didelis raumeninkas, gražus, estetiškas, viskas buvo ok, vėlgi kiek aš žiūrėjau interviu, kiek aš klausiausi interviu ir jo paties ir žmonių, kurie jį pažinodavo, sakydavo visi, kad jisai buvo labai paprastas bičias. Kas man patinka, tai kad Amerikoje žmonės yra nesusireikšminę, bent jau ką mes matom, bent jau mums tai parodoma, kad žmonės yra nesusireikšminę. Jisai didelis žmogus, jisai pavargsta žiauriai, jam, nu, pavyzdžiui, parodoja, ne, žmogus, kulturistas, 130 kg svorio, jam reikia valgyti, jam reikia ilsėtis, jam nereikia stovėti, jam sunku, jam skauda raumenis, jisai turi galvoti apie savo sekančias varžybas, bet jisai vis vien stovi, šypsosi, fotkinasi su visais, bendrauja ilgiau šiek tiek turbūt negu labas, gerai sekasi viso gero, ne? Atsiprašau, taip kad iš tikrųjų tai labai labai didelė pagarba. Didelės labai gerbiu, sakykim, kažkaip man šiandien nesiseka kalbėti. Labai gerbiu tokius žmonės. O Dallas, jisai bent jau sakoma yra, kad jisai paspringo. Nu, ant tiek kvaila mirtis, kad jisai buvo tiesiog asfiksija maistu. Tai reiškia, surado jį greitosios pagalbos darbuotojai jau gulinti, man atrodo, virtuvę ant grindų ir maistas buvo gerkliai užstrigęs ir viskas. Nu, ant tiek vaila mirtis, kad aš tiesiog šokiu, iš tikrųjų. Ir visas pasaulis šokė, nes šią savaitę fitneso pramonė neteko dviejų labai labai didelių žmonių ir labai gerų žmonių. Tai vėlgi, Dallasai ir siekis ramybė, bičiulį. Taip, draugai, gerai, apie sportą pakalbėjom. Davai trumpai su jumis turbūt pakalbėkim apie filmus. Šeš sekmadienį, man atrodo, praeitą sekmadienį ar pirmadienį žiūrėjom, atsisiuntėm ir pasižiūrėjom Baywatch. Tai, pamenat, buvo 90-ais metais, bent jau 90-ais metais rodydavo tokį serialą kaip Gelbėtojai per TV3, man atrodo. David Hasselhoff, Pamela Anderson, Jasmine Bleed, nu wow, serialas iš tikrųjų tais laikais, jie ten, aišku, ir aviakatastrofas vos negalėdavo, nu, po aviakatastrofų išgelbėdavo keleivius ir tenais ir nusikaltelius pagaudavo ir narkotikų priekeivius pagaudavo ir vagis ir ten žudikus, jie ten viską, aišku, darydavo tie gelbėtojai, bet tai buvo 90-ieji metai, man atrodo, serialas prasidėjo netgi 80-ųjų metų gale, tęsėsi, man atrodo, apie 5 arba 6 sezonas, buvo labai populiarus visame pasaulyje. Tai vat, buvo toks serialas, aš kaip dabar pamenu, aš jaunas, koks ten, nafik jaunas, aš mažas, įsijungiu televizorių,
su tėvu ir žiūrime vakarais gelbėtojus. Ta muzika, David Hasselhoff bėga, wow, nerealu. Nu ir praeitais šiais metais išeina filmas, pilnametražės filmas. Kas keisčiausia, kad tuos pačius veikėjus, ane, tą patį Mitchą Buchananą, CJ, tie patys veikėjai, kaip kurie buvo originaliam seriale, tie patys veikėjai yra pernešti ir į šį filmą pilnametražį. Tai reiškia, tas pats Mitch Buchanan, ane, kurį vaidina Dwayne'as Johnson'as, The Rock, CJ, kurią seriale įkūnijo, Pamela Anderson dabar vaidina, aišku, kitas žmogus. Tai vat, įdomu, kad veikėjus pernešė viens prie vieno. Apie patį filmą. Visiškas šlamštas. Jeigu jūs planavot jį pasižiūrėti, galvojate, o, gerai praleisiu laiką, gerai nepraleisit laiko. Visiškas šlamštas, pigus šūdas visiškas. Kai kuriuose vietuose matosi netgi green screen'as. Nu, pavyzdžiui, man atrodo, jachtoj stovi, ar kur tenai stovi Zac Efron, kuris ten taip pat vaidina ir nuryškiai matosi, kad tai fonas yra tiesiog green screen'as. Nu, tiek halėva, haltūra, visiškas šlamštas, kad aš, draugai, jums tikrai nerekomenduoju. Beje, 2 valandas trunka filmas, tikrai nerekomenduoju jums žiūrėti šitą šlamštą, nes nu, visiškas bullshitas. Jokeliai, plokšti, kvaili, vaidyba apgailėtina. Ir žinot, ką aš pagalvojau, šiais metais antroje vietoje, šią savaitę, papostino praeitų metų uždirbtų daugiausia pinigų uždirbusių aktorių sąrašą. Ir pirmoje vietoje Mark Wahlberg, už ką jis ten gauna, tas babkės aš irgi neįsivaizduoju. Antroje vietoje yra The Rock, Dwayne'as Johnson'as. Ir aš pabandžiau iš tikrųjų pasižiūrėti ir susimašiau, už ką Dwayne'ui Johnson'ui moka tokius pinigus. Jisai žiauriai daug uždirba pinigų, jisai labai populiarus, visi ten nori, kad jisai vaidintų jų filmuose, norėtų pritraukti jį visur kažkur. Ir vat aš atsisėdau ir galvoju, dabar jam 5 metai. Aš jį pradėjau stebėti nuo, to aš jums pasakysiu, ne nuo reislingo laikais aš jo nežinodau, nuo The Scorpion King, tai ir buvo jo pirmo debiutas. Nu, tada jisai buvo toksai įdomus dar personažas, sakykime, kažkas tokio nelabai ryškaus. Bet man labai patiko filmas The Rundown. 2003 metais pasirodęs veiksmo komedija, sakykime, filmas veiksmo komedija. Man patiko, neblogas, lengvas. Galvojau, okei, okay, neblogai. Po to pasirodė sekančiais metais Walking Tall. Nu, toksai, ant tiek kvailas filmas, kad tenais nėra apie ką kalbėti. Dabar su bičias grįžta, ten didelis bardakas jo miestelį ir jisai ten vos ne vietinis šerifas. Nu, aišku, po to ir tampa to vietiniu šerifu. Nu, ir po to prasidėjo jo bumas. Ir dabar pasižiūrėkime atbulinę data filmus. Taigi, šiais metais Baywatch, šlamštas visiškas. Fast and Furious 8 dalis. Kodėl sakoma, kad sakykime, tai jo filmas? Ne, tai tikrai ne jo filmas, Dieselio filmas, sakykime taip, ir Polo Walkerio. Kadangi Polo dabar jau nebėra, tai filmas Dieselio, bet jisai ten pagrindinį vaidmenį atlieka, The Rock, taip kad negalima sakyti, kad Fast and Furious sėkmė lydima būtent tuo, kad tenais vaidina Dwayne Johnson. Tikrai taip nėra. Nes tenais labai daug aktorių ir taip, ir tai yra legendinė serija, sakykime, aš tikiuosi, kad tenai niekada nepasibaigs, tai gal jie tik tai filmuoja šitos filmus, bet vis vien žiūrėsim. Praeitais metais pasirodė Central Intelligence. Koks šlamštas. Neįman, aš tiesiog negaliu pakęsti Kevino Harto, bet nu, man visiškas šlamštas filmas. Ok. Užpraeitais metais pasirodė filmas San Andreas apie žemės drebėjimą. Koks facepalm, koks šūdas. Nu, tiesiog nu, 2015 metais filmas pasirodė, bet jisai turėjo pasirodyti prieš 20 metų. Nu, jisai maksimum 95 metais turėjo pasirodyti ir tai neturbūt nebūtų toks wow, kaip jie galvojo, kad jisai pasirodys. Fast and Furious 7, vėlgi apie tai nekalbam. Heraklis, what the fuck, kokia nesąmonė, ta sena su liūtų, nu visiškas šlamštas. Fast and Furious 6, nekalbam. Pain and Gain, neblogas filmas, bet jisai suvaidino ten patį save, sakykim taip. Nu, aišku, jisai nėra nusikaltelis, bet, nu, ne, tikrai ne. Pain and Gain, neblogas filmas, bet kažkas tokio super wow. Tikrai nėra. G.I. Joe Retaliation. Bullshitas, nerealus. Taip, Empire State. Nežiūrėjau. Snitch. Nežiūrėjau. Journey to the Mysterious Island. Kokie tai nesąmonė. Nu, tiesiog kosmosas. Antiek kvailas, bukas, debiliškas, vaikiškas filmas. Nerealu žiūrėjau. Nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Draugai, suprantat turbūt apie ką aš kalbu. Nu,
Gerai, kad jūs įsitikintumėt, jeigu jums patinka, pavyzdžiui, Dwayne Johnson. Man jisai patinka kaip žmogus, kaip personažas, taip man jisai įdomus. Bet ką jisai daro? Jisai paima senus filmus ir padaro iš jų remake'us. Šiais metais po galais pasirodo filmas Jumanji. Jūs pamėtat turbūt tokį seną filmą 95 berods metų su Robinu Williamsu. Jumanji. Tai buvo mano vaikystės kultinis filmas, turbūt daugelis iš jūsų tai yra kultinis filmas, nerealus. Scenarijus, vaidyba, personažai. Viskas tenais buvo tiesiog wow, 95 metais po galais tenais liūtai lakstydavo po miestą ir visi galvodavo wow, kokie jie tikri, nes netikėdavo, kad tai kompiuterinė grafika. Ir jisai paima šiais metais, jis tarsi nufilmuoja, nu nesai nufilmuoja, bet jisai ten produsuoja tarsi tęsinį Jumanji. Aš tiesiog palinksiu linką ir šio podcasto klausimas būtų jums toks, pasižiūrėjo Jumanji antros dalies. Kabutėse, trailerį, ką jūs manot? Ar tai ne fucking bullshit, tas visiškas gėda, visų laikų didžiausia gėda? Nes man atrodo būtent taip. Tai va, kalbant apie Baywatch, nežiūrėkit, šūdo vertas filmas. Popcornas, nu popcorno filmas, tipo bukas popcorno filmas, kaip aš jau Fast and Furious, nu nežinau, nu gal, bet nu labai lėkštas humoros tenais. Taip, draugai, iš kino pasaulio ką? Eilinė Game of Thrones nereali serija, šiandien sekmadienis, reiškia, šiandien naktį pasirodys paskutinė serija 7 sezono, laukiu, nesulaukiu, tiesiog, nu, kiekviena serija yra tiesiog topinė, viena serija geresnė už kitą, ant kiek, nu, aš negaliu pasakyti, ilga, gera, žiauri, gera serija ir tiek, laukiam sezono finalo. Taip, ką? Ketvirtadienį, jeigu aš neklystu, ketvirtadienį arba penktadienį prasideda Europos čempionatas krepšinio po galais. Ir vėlgi, bijau suklysti, nepasiruošęs aš būtent šio temą šiandien kalbėjot, bet labai trumpai, man atrodo, su grūzais mes žaidžiam pirmose rungtynėse. Labai didelės viltis pas mane yra ties mūsų Lietuvos rinktinė. Man patiko sudėtis, man patiko tie rezultatai, kurios rodė draugiškose rungtynėse. Ir daugelis jūsų, iš jūsų klausėte manęs, ką aš manau, kokią vietą mes užimsime Europos čempionate šiais metais. Live transliacijų metu jūs klausėt manęs. Tai aš jums atsakau ir tada atsakiau ir dabar sakau, kad tikrai mes turėtumėm kovoti finale. Jeigu ne finale, tai dėl trečios vietos, ta prasme, trečia, ketvirta vieta tikrai mūsų turėtų būti. Bet aš kažkodėl matau mūsų finale ir žinokit, aš manau, kad šį kartą nebus ispanų. Nežinau kodėl, bet man nuojauta kužda, kad ispanai šiais metais patirs fiasko. Nežinau kodėl. Labai tikiuosi, kad taip nebus su lietuvis, kai buvo praeitais metais Londone vykusiose olimpinėse žaidynėse. Iš tikrųjų, Australija pralaimėjimas buvo labai skaudus, bet aš labai tikiuosi, kad šiais metais mes duosim gerai visiems išikną ir bent jau finale mes tikrai žaidinsim. Tai va, draugai, labai įdomus įvykis. Dvi savaitės mes gyvensim būtent krepšiniu. Dabar nežinau, kurio Izraelyje vyksta, ne? Tai reiškia, tenais bus šiek tiek į priekį, tai gan anksti turėtų būti. Ne, palaukit. Jeigu ten 0, pas mus 3. Man atrodo, labai anksti turėtų būti varžybos, jeigu aš teisingai viską paskaičiavau. Taip, nu ir paskutinė tema, kurią norėčiau su jumis pakalbėti, tai šią savaitę pasirodė toksai video, dviesiam iš mano draugų pasidalino, TV3 LT nufilmavo video ir įkėlė savo reportažą į savo TV3 Playberos platformą. Kurioje video, kuriame buvo pasakojama apie moterį, tai yra apie netgi jauną šeimą iš tikrųjų, kuri turi du vaikus ir jinai yra nusprendusi nevesti savo vaikų į mokyklą. Ir jinai kalbėjo, kad ir aš sužinojau, iš tikrųjų man tai buvo tiesiog kažkas wow. Jis sako, aš nenoriu, kad mano vaikai tenais mokytųsi, tenais patyčios, žinių, ten, nu, ta prasme, nieko pozityvaus tenais nemato. Vien tik tai neigiami, sakykime, aspektai iš tos mokyklos ir viskas. Jinai pati moko savo vaikus ir aš prisilaikau tos nuomonės, iš tikrųjų, kad mes patys puikiai galime išmokyti savo vaikų būtiniausių dalykų, tai yra paruošti gyvenimui, o kada ir kai ateis laikas išmokyti jų šiek tiek aukštesnės matematikos, negu išmanau aš, geresnių žinių geografijoje, geresnių žinių biologijoje, chemijoje, fizikoje, dar kažkur, tai aš tikrai savo galėsiu tai leisti. Aš jau dabar tai galiu savo leisti, bet ir ateity galėsiu savo leisti repetitorių asmeninį, kuris ateis ir žinau, kad jisai grinai 45 minutės skirs mano vaikui ir išmokys jo to, ko negalėsiu išmokyti aš. Tai vat ta mama pasakė, kad pas mus Lietuvoje yra toks įstatymas, kad absoliučiai visi vaikai privalo eiti į mokyklą. Ir jeigu dabar įsidėmėkit, ir jeigu jūsų vaikas nelanko mokyklos valstybinės,
tai jūs gaunate, šeima gauna baudą. Ir man, aš tiesiog negalėjau patikėti tuo pasisakymu, nes nu, tai yra tiesiog nerealu. Ta prasme, aš ir mano moteris, mano žmona, mes sukūrėm, jeigu galima tai pasakyti, vaiką ir jie man turi teisę nurodinėti, ką man su tuo vaiku daryti. Nu, tai yra visiškas bullshitas, nesąmonė. Aš visą galvojau, kad mes gyvenam, dar kartą rodau kabutės, kad mes gyvenam laisvoj šaly, kur aš turiu pasirinkimo laisvę, ką daryti su savimi, su savo sąmonė, su savo kūnu ir daryti su savo vaikais, nes tai yra mano vaikas. Ir kol jisai nėra sulaukęs 18 metų, aš pilnai atsakau už tą vaiką. Ir aš privalau jį leisti į mokyklą. Kodėl? Kaip jūs galite tai pakomentuoti? Kokią jūs turite teisę aiškinti man, ką man daryti su savo vaiku? Tai mano vaikas, aš jį padariau, mano žmona jį pagimdė, tai mūsų flash, nežinau, kaip lietuviškai tas žodis man visada užkrenta. Ir jūs man sakot, kad jeigu aš jums sutaupysiu pinigų, nereikės maitinti mano vaiko, nors nahaliavo, tai yra nemokamai jūs niekad ir nemaitina tų vaikų, arba maitina tokių šūdų, kurių patys turbūt nevalgot, dešrelės įvairios iš kažkokių atliekų ausų, ten kanopo, uodegų ir taip toliau galvėjo. Ir aš jums sutaupau pinigų, neleidžiu savo vaiko į mokyklą ir jūs dar iš manęs norit pinigų. Ir jūs tai komentuojat, sakydami, asocialus žmogus išauks, agresyvus, užsidaręs, labai egoistiškas. Palaukit, Hebra, o kas atsitinka mokykloje, kada žmogus būna? O jeigu mano vaikas bus, pavyzdžiui, uždaras, jisai tikrai patirs patyčių, jisai tikrai bus vertinamas kažkokiais tai pažymiais. Kaip jūs galite vertinti pažymiais? Aš jau nekalbu apie kūnų kultūrą, kaip galima sugebėjimus, fizinius žmogaus sugebėjimus vertinti pažymiais. Kažkas gauna dešimtuką, kažkas aštuntuką. Ką? Ne visi gimė būti krepšininkais, ne visi gimė būti taiklesniais už kitus, pavyzdžiui, pataikyti į krepšinio lanką. Ne visi gimė būti bėgikais, greitesniais už kitus ir taip toliau. Jūs negalite to vertinti būtent pažymiais. Jūs negalite vertinti mano dailės sugebėjimo. Vienas gimęs gražiai piešti, kitas negali susikaupti. Taip jis turi, nu, turėtų bent jau kažkokias tai pastangas daryti, bandant nupiešti gražiai kažką, pakartoti, ką jums sakė mokytojas. Bet to negalima vertinti, tai yra menas, meno negalima vertinti balais. Jūs negalite nueiti į galeriją ir vertinti, čionais yra Rembrandto paveikslas 10 balų, o čionais yra paveikslas tenais Malevičiaus kvadratas juodas, ane, žymus. Sakyčiau, šiandien aštuntukas. Jūs negalite to daryti, o mokyklo taip yra. Ir vaikai nesupranta, kodėl, pavyzdžiui, jie gauna aštuntuką, nors stengiasi žymiai daugiau, negu tas gauna dešimtuką. Ir va tokie vat aspektai. Taip, kad labai buvau nusivylęs tokia žinia, sakykim, kad kai aš neleisiu savo vaikų mokyklą, aš dar turėsiu jiems susimokėti baudą. Už ką? Atsipeikykit, biški Hebra, atsipeikykit. Aš nieko nesakau, kad visos mokyklos blogos, bet kad reikia tenais keisti visą sistemą, tai faktas. Reikia keisti mokytojus, reikia pritraukti jaunimą, nes jaunimas žymiai greičiau ir geriau suras bendrą kalbą su vaikais, negu 60-metės, 70-metės mokytojas arba mokytojai. Žinių bagažas visiškai kitoks. Įsivaizduokit, šiam metų mokytojai ir jinai mokėsi prieš kiek? Prieš 40 metų. Per 40 metų po galais fizika visa pasikeitė. Jinai turbūt nežino, kaip naudotis išmaniuoju telefonu. Taip, jei galbūt jos pačios gyvenime to neprireikia, nereikia to, bet jinai privalo tai daryti, kadangi jinai yra fizikos mokytoja, tai yra technologijos, tai yra fizika. Nu, apie ką mes kalbam, draugai? Reikia keisti visą sistemą, reikia maitinti tenais vaikus tinkamai, daržovim, vaisiais, baltymais, kokybiškais, o ne dešrelės arba kažkokius tai kotletus lipdyti ir kepti ant aliejaus. Reikia pasakoti vaikams, kodėl jie privalo valgyti daugiau ląstelienos, mažiau cukraus, kas yra čipsai, kodėl jie yra blogi, kas yra ledai, kodėl jie tai yra blogai, kas yra pizza, kodėl, pavyzdžiui, ant garų paruoštas kalakuto koks nors kepsnelis, sakykim, su daržovėm yra žymiai geriau, nes taip nuo to priklauso tavo sveikatas, savijauta, energijos lygis, miego kokybė. Output, taip vadinamas, priklauso, kaip amerikiečiai vėlgi sako, blem, per daug informacijos, skaito anglų kalbą turbūt.
reikėtų mokyti, kaip elgtis gatvėje su žmonėmis. Nu, labai daug ko reikėtų mokyti mokykloje, o jie moko aukščiausios fizikos, matematikos, sinusų, kosinusų, dar kažko. Vėlgi, komentaruose galite parašyti, kiek iš jūsų laikėt, pavyzdžiui, valstybinį matematikos egzaminą, kuris yra labai sunkus, aš jo nelaikiau, nes jau tada supratau, kad sinusai ir kosinusai man gyvenime niekada nebus reikalingi, jų skaičiavimo metodai nebus reikalingi. Kiek iš jūsų laikėt valstybinį matematikos arba fizikos egzaminą ir kiek iš jūsų iš tikrųjų kada nors bent jau pritaikėt savo žinias? Arba bent jau žinot, kaip turėtų susiklostyti visa ta visa, kaip jinai turėtų sudaryti tokią veiksmų seką, kad jums reikėtų išskaičiuoti kažkokį sinusą, kosinusą, matricą kažkokį tai ir dar kažką. Nu, tai yra integralai. Jūs prisiminkit, kokių nesąmonių mus moko mokyklo. Dešimtokus moko arba vienuoliktokus moko integralų kažkokiu. Tai kas tai? Jis nežino, kaip valdyti savo pinigus. Jis gauna ten, pavyzdžiui, 5 eurus į dieną, dienpinigių jisai išleidžia. Jis nesupranta, kad galėtų atsidėti po 50 centų ir po to įsigyti kažką didesnio. Jisai tokių elementariausių dalykų nežino, kodėl jisai turėtų valgyti per pietus ne čipsus, o valgyti vaisius, pavyzdžiui, arba daržovės. Jisai to nesupranta. O jūs jam aiškinat, kaip išskaičiuoti sinusus. Atsipeikykit po galais. Gerai, draugai, 50 minučių, ilgiausias kol kas darytas mano podcastas, dabar yra 11 valanda ir aš dabar laukiu 12 valandą labai įdomų svečio, mes su juo darysim podcastą, bus labai įdomus podcastas, kuris pasirodė sekantį pirmadienį, tai yra rugsėjo 4 dieną, o dabar aš jūsų prašau atsakyti tos du klausimus, kuriuos aš jums uždaviau podcasto metu ir dar labai trumpas kvietimas jūs į mūsų oficialų parduotuvės atidarymą. Tai yra rugsėjo 2 dieną įvyks oficialus Zizas Academy naujos parduotuvės atidarymas, kurio metu įvyks 3 seminarai, įvyks kontaktų vakaras, bus konkursas, bus žaidimas, bus loterija, bus labai daug įdomybių, iš tikrųjų ateikit. Būtinai ateikit, rugsėjo 2 dieną, viskas visiškai yra nemokamai. Kauno gatvė 16, nauja mūsų parduotuvė Zizas Academy. Visiems draugai jums linkiu sveikatos, turbūt būkit svarbiausia laimingi ir viskas. Ir būkit sveiki. Vat du aspektai. Būkit laimingi, būkit sveiki ir nekenkit kitiems. Susimatysim sekančią savaitę jau podcastuose, o šiaip naujame video susimatysim jau rytoj. Iki, draugai.